šiandien 7 Kauno dienose. Šita visa vieta yra pavadinta Gojus, tai yra šventamiškis. O čia yra pirmasis ekslibrisas lietuvių kalba. Čia knyga tikrai čiupinėjo skaitė Vaižgantas. Akų čia gali dabar be pasakyti. Mitologinės vietos Kaune – Aukštapilė, Gojus ir Perkūno ąžuolas. Miesto teritorijoje dar prieš maždaug 300 metų plytėjo ąžuolyno sengirė. Plečiantis Kaunui, ąžuolynas buvo padalytas. Šiandien Žaliakalnio ąžuolynas augomas, o Aukštųjų Šančių ąžuolynui lemta išnykti. Kalbiname Kauno Marių regioninio parko biologą Mindaugą Kirstuką. Yra to pačio ąžuolyno kažkada buvusio vientiso tesinys ir dalis jo, ta pati, kas ten yra centre miesto grubiai, tai yra ir čia tik čia mažesnė jau ta dalis ir yra irgi taip pat jinai saugoma, išskirta kaip buveinių apsaugai svarbi teritorija, tai čia saugomas niūraspalvis auksavabalis ir dviejų tipų buveinės, griovų šlaitų miškai ir skroblynai. Prieš 6 metus Kauno miesto savivaldybė parengė Aukštųjų Šančių ąžuolyno kultūrinimo projektą. Buvo pakviesta ir statybos firma, tačiau šiems planams pasipriešino vietinės bendruomenės. Beje, bendruomenių pastangomis ši teritorija pradėta saugoti europiniu mastu – Natura 2000. Nėra daug tų miestų, kur būtų vidury miesto kažkokie seni ąžuolynai, tai čia ypatinga vertybė visom prasmėm ir istoriniu atžvilgiu, ir gamtiniu atžvilgiu, ir tie ąžuolai yra labai jautrus. Tarp kitko, jeigu ten ąžuolui kažkokį taką šalia asfaltuosi, kažką darysi, polą į medžio, ar tik kamieno, arba toj vietoj, kur lajos projekcija į žemę eina, sunkia svorė technika važinėsi, jį labai greitai galima pažeisti. Jis labai greitai jautriai reaguoja, praeina keli metai, ąžuolo šakos pradeda pamažu džiūt, jisai pažeidžiamo šaknis, susilegimas dirbožėmis arba hidrologinis režimas, jeigu pakeičiamas, ąžuolas jautriai reaguoja senas ir jisai pamažu pradeda džiūt šakas kažkuris, medis nebegauna tiek, kiek reikia maisto medžiagų, tiesiog jisai kažkuris šakas aukoja, džiūsta. Ši vieta garsi ir savo 30 metrų aukščio Aukštapilio piliakalnio. Su Aukštųjų Šančių gyventojų Valdu Puku susitinkame greta piliakalnio prie Perkūno ąžuolo. O kaip atpažinti Perkūno ąžuolą? Pasižiūrėkim, kas čia darosi. Va, tokia didžiulė rėva ir jinai eina sraigtų į viršų. Ką tai reiškia? Reiškia, tai ne šiaip su ąžuolas, tai yra Perkūnas, ta ąžuola globoja, trenkia žaibas ir savo vyje nusivyja į žemę. Dėl to va šita vieta yra pavadinta Perkūno ąžuolo šventvietė. Šalia ąžuolo aukuras ir akmenų ratas – tai senasis astronominis lietuvių kalendorius, kurio segmentai išdėlioti ratu. Rėdos ratu pataiso Valdas Pukas. Mes čia ne šiaip su esam kokioj vietoj, bet šita vieta, vat, pažiūrėkime, čia yra senieji ąžuolai. Šitie ąžuolai mena Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Ir tose žemėlapiuose, kuriuose skelbė ir rusiški žemėlapiai, caro valdžios ir panašiai, čia Vykinto Vaitkevičiaus duomenimis pats realiai mačiau, šita visa vieta yra pavadinta Gojus. O ką tai reiškia? Gojus tai yra šventamiškis. Dėl to, kada kalbama apie projektą, ten miškotvarkos ar infrastruktūros, aš visada klausiu, o kur tas dvasingumas? Tai vat mano pastaba tam projektui, kuris yra padarytas prieš 5 metus, jis morališkai nusena, ten dvasingumo nėra. Ten tik tai grubus dalykai. Gręšim, tiesim, skusim. Retas piliakalnis gali pasigirti, kad jis turi savo žolyną. Tai vat čia yra Gojus, čia yra Perkūno ąžuolas, o čia piliakalnis. Va šitas takas, kurio mes einam nuo Perkūno ąžuolo pro aukurą iki piliakalnio, vadinasi protėvių taku. Neturėtume šaknų, tai mūsų čia ir nebūtų. Valdas Pukas – inžinierius. Tuomečiame Politechnikos institute baigė taikomąją matematiką. Šiandien jis folkloristas, romuviečių propaguojančių senąją baltų kultūrą vadovas arba Vaidila. Aš gimęs ir augęs Aukštuose Šančiuose. Mano čia, kaip čia pasakyti, tai yra vietos dvasia pajauta. Kai aš jau subrendau, aš pagalvojau,
o kas ten tas piliakalnis? Ir aš tik tai po to, kai jau suaugęs, pradėjau lankytis. Ir čia faktiškai Romuva mane atvedė į tą vietą. Mitologinėje vietoje aukštųjų šančių žolyne, stovėdami ratu, tėvai ir vaikai jaučia ryšį su gamta, protėvių šaknis, pasakojo Valdas Pukas. Ir turi pasiūlymą miesto savivaldybei. Vat jeigu tas takas, kuris eina statmenai Nemunui, vat tas takas yra. Ir vat to tako pradžia ir atėjom prie piliakalnio. Vat čia aukuras, o čia piliakalnis. Aiškia, va ta, o čia yra ažulas per kūną, va tas takas, kai vadino protėvių takas, tai čia esmė buvo kokia, kad keliaujant iki piliakalnio, kad mes praeitume visą istoriją. Pagal projektą čia planuotos įrengti žaidimų ir sporto aikštelės, amfiteatras ir kita parkams būdinga infrastruktūra. Bet vietiniai sako nenorintis Disneylando ir siūlo pradėti tvarkymo darbus nuo aukštapilės piliakalnio. Visiškai nereikia suasfaltuoti. Kodėl? Taigi yra tas skalda kažkokia turi smulkintas, aiškia, tas, kuris beveik susilieja su žeme ir jisai turi tvirtą dangą. Jokio asfalto nereikia. Va, dabar pabandykit užlipti. Nu, čia jau blogai. Va. Pagal šitą visą reikalą, nu labai reiktų laiptukai, kad neslidinėtume. Toliau čia turi būti danga. Jokiais būdais negalima kuriant laužo. Dėl to aš pasiūliau, kad aukuras ten turi būti. Ne čia ugnis kurenama, kad nedarkit, bet aikštelė turi būti apžvalgos su turėklas, kad matytų visą vaizdą. Pasak bendruomenės atstovų, saugomoje teritorijoje negalima elgtis kaip eiliniame miesto parke. Norėtųsi pagarbos ąžuolynui ir jame gyvenantiems gyviams, kurių čia gausu. Daugybė šikšnosparnių gyvena ąžuolynė šitam šančiu. Aš ir pats vasarą lankiausi rugpjūčio mėnesį ir su detektorium žiūrėjom, kokios rūšys. Tai iš senų drevėtų ąžuolų vakare pradeda skris šikšnosparniai iš... Įskrenda medžioti vakare dieną, dienoja, ta prasme, ąžuolo drevėse, kur gali lyst, o vakare pradeda skrist maitintis. Tai aš esu pats matęs, kaip iš vienos drevės įskrenda ten 20-30 šikšnosparnių iš vienos. Tai dabar girdėjau, va čia didysis genys balsą savo rodė, ten va į tą pusę, dabar jau tyli. O bet čia turim, nu va čia irgi genys didysis, girdėjot ar ne? Mėgsta miškus arba kažkokius didesnius parkus, kur yra ąžuolų. Va dabar, jeigu girdit, ir tarškina genys napu, tarškina į sausą šaką. Po aukštųjų šančių ąžuolyną vaikščiojome pavasario lygiadienį. Balandį jorė šventė, vėliau pradėta vadinti jurginėmis. O čia yra pirmasis ekslibrisas lietuvių kalba. Šią knygą tikrai čiupinė skaitė Vaižgantas. Nu, aku čia gali dabar be pasakyti. Jūsų laikas 450. Saulius Čiučelis, valstybinio Kauno dramos teatro aktorius. Apie gyvenimo vaidmenis. Esate rokiškėnas, ar prisimenate šią tarmę? Taip, puikiai prisimenu ir po šiai dienai su mama, su seserim ir su kitais likusiais obeliuose mano gimtinėje, tai tiek telefonu, tiek grįžęs, nors tai retai labai būna, bendrauju aukštaičių tarmę. Nu, aku čia gali dabar be pasakyti. Labai sunku, iš tikrųjų, aš esu pastebėjęs labai įdomų dalyką, kad su automobiliu kirtus Vilniaus riboženklį, važiuodavom su draugais, iki Vilniaus ženklo kalbamės, na, taip, vaidina miestiečius, o paskui jau persijungia tai, kur šaukia prigimtis. Taip, mokėtės obelių mokykloje. Ar vaidindavote per šimtadienius išleistuvės, kada supratote, kad tapsite aktoriumi? Taip, mokiausi obelių mokykloje, dabartiniai obelių gimnazijoje. Bet tokio mąstymo, kad aš tapsiu aktorium arba siesiu save su scena, pas mane tikrai nebuvo. Aš labiau gal
Gal maščiau taip apie archeologiją, nes mane visą laiką taip domino, bet aišku, aš apie ją nieko nesuvokiau ir turbūt dabar labai mažai apie ją žinau, bet mane vis dar kažkaip žavi ta profesija. O apie vaidybą, apie aktorinį aš kažkaip susimaščiau tik tai būdamas abiturientu ir būtent tada aš pamačiau pirmą profesionalų spektaklį, tai buvo Nekrošiaus Hamletas. Nuvykau vienas pasižiūrėti ir tai man padarė labai didelį įspūdį. Ir aš kažkaip supratau, kad labai labai turbūt gerai yra būti toj scenoj. Ir stojau. Aš pirmais metais neįstojau, nes rinko šokėjus. Ir tada buvau įstojęs į civilinę inžineriją Gedimino technikos universitete, tai mokiausi metus. Ir po metų, kada rinkojau kursą mūsų amžinatilsį profesorė Elgė Savickaitė, stojau ir patekau ir esu labai laiminga. Ar galima sakyti, kad dabar jūsų fortūnos metai? Aš nežinau, aš manau, kad aš esu tiesiog labai laimingas, nes esu savo vietoj ir būtent šituo laiku, kada galiu jaustis reikalingu, tai tie fortūnos metai, jie tęsiasi taip, kad tai dabar yra kažkokie atėję dideli vaidmenys, kurie džiugina tave, kažkokie sunkūs darbai, kurie visą laiką teikia tarsi daugiau prasmės aktoriui negu mažesni darbai arba reikalaujantis mažiau pastangų. Aš nežinau, aš tiesiog, kai dažnai sako, kad blogas personažas arba ten dar kažką, aš kažkaip visą laiką stengiuosi netraktuoti kaip blogo, aš gal labiau įvardinčiau kaip nelaimingą žmogų. Tai taip, tų nelaimingų žmonių paskutiniu metu tenka daugiau vaidinti. Jo, tai būtų turbūt Kaligula, Kamiu Agniaus Sienkevičiaus režisieriaus pastatymas ir ukrainiečių režisieriaus Ivano Urivski pastatymas Žemė, kuriame vaidinu brolį, kuris nužudo savo brolį. Tiek Kaligula, tiek Sava, mano personažas Žemėje, jų poelgiai skamba labai baisiai, bjauriai, šlykščiai ir panašiai, bet visada tuose personažuose labai įdomu surasti jų skausmus, jų kažkokius gerasias pusės ir būtent taip juos pateisinti. Tai va tas labiausiai žavi tuose nelaiminguose personažuose. Aš nežinau, aš tiesiog vieną dalyką pastebėjau, aš, kai dirbom su ukrainiečių režisierium, kad labai įdomus pojūtis, kad mes labai daug domimės, tame tarpe yra aš tuo, kas vyksta ir labai pergyvenam dėl to. O tarkim, ukrainiečių komanda, nes tai buvo ne vien režisierius, tai buvo ir scenografas, ir kostiumų dailininkė. Jie, gink Dieve, nenoriu pasakyti, kad jie užsimiršta, bet jie labai stengiasi koncentruotis į darbą, kuris turbūt juos gelbė. Nors, aišku, pertraukų metu arba susitikus ne repeticijų metu, juose yra tikrai labai daug liūdesio, nes tai vyksta jų namuose, pas jų artimuosius ir pas juos, jų šeimose, jų gyvenimuose. Ir būtent spektaklyje, tame Žemėje, režisierius iškart buvo pasakęs, nors nuo to labai sunku pabėgti, nes brolžudystės tema ir panašiai, bet vis dėlto jis koncentravosi apie tai, kad tai yra šeimos istorija, tai nėra kažkokių tautų kova arba karo tema arba dar kažkas, tai yra vis dėlto šeimos istorija. Ir tai tas karas tiek teatre, tiek mūsų visų gyvenimuose, jis, na, aš manau, kad užima labai didelę vietą šiuo metu ir nuo to turbūt nepabėgsi ir nuo to turbūt nereikia bėgti. Bet tą reikia labai suvokti, kad tai yra labai arti mūsų ir reikia visom išgalėm stengtis kažkaip pagelbėti. Ir šviesūs dalykai, kas pasikeitė gyvenime gimus sūnui. Oi, Silvė, kaip aš bijau šito klausimo, nes labai bijau žodžiai sumenkinti to, ką jaučiu labai stipriai, tai aš tiesiog ne... Aš nežinau, kaip įvardinti, nes jeigu pasakysiu, kad aplankė didžiulė meilė, kokios nejaučiau iki tol, tai bus tiesa, bet tai bus labai menka. Jeigu pasakysiu, kad tai didžiulis džiaugsmas, tai bus lygiai tas pats. Jeigu pasakysiu, kad tai svarbiausias įvykis gyvenime, irgi lygiai taip pat. Tai taip yra svarbiausias įvykis gyvenime, bet tai, ką jauti, atrodo pakelta, nežinau, keliom ten dešimtim laipsnių ir panašiai. Tai
Nežinau, aš tiesiog labai labai noriu užauginti gerą žmogų ir man tai yra labai svarbu ir aš žiūrėdamas į tą mažą žmogų, kuris atkeliavo labai neseniai, jaučiu, kad visą savo jėgas noriu skirti tam, kad jisai būtų geras žmogus, kad jisai nenueitų klystkeliais, o užaugtų geras, doras žmogus su savo požiūriu į pasaulį. Tai, bet vis tiek pasakysiu, esu labai laimingas. Esam pakilėti, dabar vaikščiam truputį pakilę nuo grindų, nuo žemės, truputį taip sklendžiam ir tuo labai patenkinti. Kur laikomos seniausios Kauno knygos, kurioms per 600 metų? Esame Donelaičio ir Gedimino gatvių sankirtoje, kur buvo įsikūrusi Lietuvos universiteto biblioteka. Dabar čia Kauno technologijos universiteto retųjų spaudinių skyrius. Manyta, kad atsiradusios naujos technologijos išnaikins susidomėjimą spausdintomis knygomis, sako universiteto bibliotekos direktorė Gintarė Tautkevičienė. Nepaisant to, kad informaciją galima gauti ir greičiau, ir patogiau, bet na, tikrai matome, kad susidomėjimas ir noras paimti tą spausdintą knygą, pajusti galbūt jos net ir kvapą, na, iš tikrųjų išliko. Labą dieną. Pas mus į svečius? Pas mus į svečius? Kaip visada. Šiais metais Kauno technologijos universiteto biblioteka, kurios ištakos sietino su Lietuvos universitetu, mini šimtmetį. Bibliotekai 100 metų yra toksai galbūt paauglystės laikotarpis atrodo, ar ne? Mes tikrai turime tų bibliotekų, kurios gyvoja na, tūkstančius metų. Bet mums tai yra labai reikšminga data. Nes visų pirma, tai yra Lietuvos universiteto biblioteka, 100 metų švenčianti ir mes žinome, kad ne 3 universitetų bibliotekos savo šaknis sieja su šita Lietuvos universiteto biblioteka. Jeigu kalbėti apie šiuolaikinį vartotoją, apie tą, į kurį mes orientuojame savo paslaugus, tai yra studentą, dėstytoją, mokslininką, tai biblioteka turėtų būti moderni, skaitmeninė ir iš tikrųjų na, tokia, kuri lengvai ir greitai pasiekiama. Tai yra tai, ko reikia šiuolaikiniam vartotojui, tačiau mes turime tikrai tam tikrą vartotojų grupę, kurią domina ir tos senos, retos, vertingos knygos. Keliaukime apsidairyti, kur saugoma bibliotekos istorija. Mus pasitinka retųjų spaudinių skyriaus vedėja Edita Korzonaitė. Šitie žmonės kūrė universitetą, tai matot ir Maironis, ir Jablonskis, ir Juozas Tumas Vaižgantas, Antanas Smetona. Dabar norėčiau dar sustoti prie šitos nuotraukos. Juozas Tumas Vaižgantas su savo studentais. Tai pas jį atėdavo į paskaitas ne tik humanitarinių mokslų fakulteto studentai, bet ir teologai. Ir tikrai, kiek pačiai teko skaityti, jo paskaitos buvo be galo įdomios. Ir kaip matot, auditorija pilna, studentai sėdi net ant palankių. Dabar einam į auditoriją tiesiai. Ir būtent šitoj patalpoj buvo įkurtas Vaižganto muziejus. Kažkur tai maždaug čia, kur jūs stovite, stovėjo prezidentas Antanas Smetona. Buvo iškilmingas atidarymas, va būtent šitoj patalpoj. Antanas Smetona Lietuvos universitete dėstė etiką, senovės filosofiją ir lietuvių kalbos stilistiką, o Juozas Tumas Vaižgantas – lietuvių literatūros istoriją. Leidžiamės gal tada žemyn. Prašom užeiti. Kai pradėjo veikti biblioteka šituose rūmuose, tai čia buvo profesorių skaitikla, čia šalia buvo studentų skaitikla. O pavyzdžiui, šitas katalogas, jisai irgi įtrauktas į kilnojamų kultūros vertybių registrą. Manoma, kad pagamintas Lietuvoje ir 1923-1930 metais. Katalogas yra naudojamas. Čia gaunu visą informaciją, tai yra kiekvienos knygos aprašas. Aišku, knygos dabar yra jau suvestos į elektroninį katalogą, bet yra ne visos dar. Pavyzdžiui, nuotraukos, tai irgi aš galiu išsitraukti stalčiuką ir aš matau, kiek mes turim nuotraukų. Ir čia yra tų nuotraukų aprašai. Dabar, kad tai tikrai yra Vaižganto kėdės, tai 100% pasakyti negaliu, nes dokumentų kažkokių tai nėra.
Bet norėčiau parodyti jums nuotrauką, kur Vaižgantas sėdi ant labai panašios kėdės. Mes dabar galim eiti į fondus. Karo metai šiame pastate veikė ligoninė, o fondai, į kuriuos keliaujame, buvo paversti slėptuve. Po karo universitetui atgavus patalpas knygos grįžo į lentynas, o slėptuvė neprarado savo funkcijos ir šiandien. Šiuo metu universiteto bibliotekos fonduose saugoma netoli 900 tūkstančių įvairių spaudinių. Čia yra pati seniausia Kauno miesto bibliotekose esanti knyga. Ir tai yra Kajus Valerijus Katulus, knyga vadinasi Karmina. Knyga išleista 1475 metais. Kaip jinai pateko į universitetą? Vokiečių knygyno Kaune savininkas Volteris Fišeris nupirko dalį Raudondvario grafų Tiškevičių bibliotekos ir padovanojo universitetui. Biblioteka saugo ir tą dovanojimo dokumentą. Ir ypač gražus yra dovanojimo dokumento tekstas. Jei šis knygų lobynas palengvintų Lietuvos universitetui siekti jo aukštų ir taurių uždavinių. Tai gerai, tada judam trupučiuką toliau ir norėčiau parodyti jums inkunabulą. Inkunabulas – spaudos pradžią menanti knyga. Šiuo metu bibliotekoje saugoma net 14 lotynų kalba išleistų skirtingų pavadinimų inkunabulų. Vienas jų seniausias bibliotekos kolekcijoje – įspūdingo formato ir mediniu viršeliu. Inkunabulas yra ankstyviausios spaudos laikotarpio knyga ir būtent šita konkreti knyga išspausdinta 1483 metais. Tai yra teisininko Bartolomėjaus de Saliceto knyga. Jinai yra, kaip matot, įrišai yra originalus, jinai nerestauruota, mes jas tik tai saugom. Knygų fondus papildė ir filosofo Lietuvių mokslo draugijos garbės nario universiteto garbės profesoriaus Adalberto Becenbergerio biblioteka. Ir būtent paimam Sirvido trijų kalbų žodyną ir matom, čia yra įklijuotas ekslibrisas. Tai yra knygos nuosavybės ženklas, jis sukūrė Paulius Galaunė. Tai yra trijų kalbų žodynas, lotynų, lenkų ir lietuvių kalba. 1713 metai. Iš Adalberto Becenbergerio bibliotekos gauta postilė. Tai yra 1591 metai, lietuvių kalba, bet gotiškas šriftas. Todėl skaityti yra pakankamai sudėtinga. Tačiau ne visada keliai, kuriais knygos patenka į biblioteką, būna aiškus. Juos atsekti padeda ypatinga senųjų knygų nuosavybė žymėjimas. Tikrai yra svarbi Kojelavičiaus Lietuvos istorija. Pirmasis tomas yra 1650 metai, antrasis 1669 metai. Pavyzdžiui, šitoj irgi mes matom, čia yra Radvilų ekslibrisas, tada matom Biržiškos ekslibrisą ir matom Raudondvario nukirpti antspaudą. Panašiausia, kad jis buvo pas Radvilus, paskui Raudondvarį ir pateko, kaip pateko pas Biržišką, neaišku, bet iš Biržiškos pateko į šitą biblioteką. O čia mes dabar nueinam jau, prieinam prie Vaižganto. Ir šita knyga yra, matom, Vaižganto ekslibrisus. Tai šitą ekslibrisą Paulius Galaunė specialiai sukūrė Vaižgantui, o čia yra pirmasis ekslibrisas lietuvių kalba. Kas sukūrė, pasakyti negaliu, tiesiog to nėra tokios informacijos. Bet šią knygą jau čiupinėjo, tikrai skaitė Vaižgantas. Retų spaudinių skyriuje taip pat saugomos ir asmeninės bibliotekos. Tai yra pačių Kosakovskių sukurti eskizai ir tai yra rankraštinis albumas. Jis yra nepublikuotas. Ir čia mes matom super ekslibrisą, taip vadinamą. Super ekslibrisas, žymintis grafų Kosakovskių eskizų albumo viršelį, vienas iš knygos nuosavybės ženklų. Ir Raudondvario bibliotekos mes turim dalį, čia kiek yra išlikę. Ir visos va šitos knygos, va ką matot va čia Valentinuose, jas kažkada skaitė grafai Tiškevičiai. Iš Juozo Tumo Vaižganto, jo palikimo dalis buvo ne tik tai knygos rankraščiai, bet universitetas.
universiteto bibliotekoje yra labai daug nuotraukų. Tos nuotraukos yra unikalios ir unikalios dar ir tuo, kad nuotraukų kitoje pusėje Vaižgantas savo ranka yra kažką įrašęs. O jis turėjo tikrai labai gerą humoro jausmą. Pavyzdžiui, Juozas Tumas Vaižgantas ir kiti Palangoje. Ir mes matome dabar, kaip jisai leido laiką Palangoje. Ir apverčiu nuotrauką ir matau surašytą Palangoje aliarmų. Pasak bibliotekos darbuotojų, susidomėjimas senais ir retais spaudiniais šiuo metu išgyvena renesansą. Žmonės kreipiasi ir atranda bibliotekos lobynus. Donelaičio Gedimino gatvių kampas, Kauno technologijos universiteto rūmai. Šiandien tiek. Tiesiog likite su septyniomis Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite septynių Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.